Ir dabar mūsų rinktinės lyderė pasirodė kortose, iš kur žiūrovai sutinka ją aplodismentais ir žiūrėsime, kaipgi seksis dabar Stančiūtį žaisti prieš jaunąją Niną Kalezič. Pirmoji paduoda ir Kalinijos tenisininkė. Ir 0-15 pirmieji taškai šiame čia, kuriuos pelno Lina Stančiūtė. Užribė, leidžiasi kamuliukas. 15-15. Puikios nuotaikos vakar buvo Elina Stančiūtė po laimėto mačo prieš pirmąją šio turnyro raketę Stefanie Vogt. Turbūt tikrai įgijo gerą sportinę formą. Elina Stančiūtė pastaruoju metu iš dalies jį pripažino ir pati vakar mūsų pokalbio metu. Taip teigia, kad yra įveikus ir stipresnių nei Vogt varžovių ir pirmo šimtuko, tačiau negalėjo tiksliai pasakyti, kadangi paskutinį kartą įveikė tokią aukštą reitingą turinčią tenisininkę, kokia yra Lichtensteino atstovė. Lygu pirmajame game 30-30 ir toliau paduoda Juodkalnijos tenisininkė Nina Kalezič. Antrasis padavimas. Labai gerai, skirsto kamuolį Stančiūtė. Na, klaida, dabar viskas buvo gerai atlikta, ištampyta varžovės gynyba, bet sukirsta į tinklą lygioje vietoje, leidžia ši neišprovokuota klaida, Juodkalnijos tenisininkė įsiveržti į priekį. 40-30 šiame pirmajame šio mačo game. Lygus rezultatas, po 40. Rezultatas mažiau ir iškart Lina įgyja šansą nubreikuoti varžovę. Užribės antrasis padavimas, dar labiau padidėjo šansai mūsų tenisininkė, jau pačioje mačio pradžioje. Perimti iniciatyvą. Nepataiko dabar. Galbūt ir per greitai norėjo viską įspręsti savo naudai mūsų tenisininkė šiame epizode. Šiek tiek pritruko tikslumo, bet kol kas rezultatas lygus, 40-40 ir tęsiasi kova šiame pirmajame susitikimo game. Antrasis padavimas. Kaip gražiai dabar pirmuoju prisilietimu Stančiūtė siunčia kamuliuką tiesiai į patį aikštės kampą ir vėl rezultatas mažiau, vėl šansas pabreikinti varžovę. Užlipis, tai reiškia, kad bus antrasis Kalezič padavimas. Užlipis. Ir laimė Lina Stančiūtė, varžovės padavimų serija ir iškart pačioje mačo pradžioje įrodinėja, kas yra tikroji šeimininkė šiame mače. Kol kas 1-0 pirmauja mūsų tenisininkė ir dabar jos bus eilėje paduoti.
Pasibaigus šiam maršui įvyks dar dviejų susitikimas, tačiau jeigu Stančiūtė laimės, realiai dviejų maršas jau jokios įtekos turnyrų lentelėje. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Prasideda antrasis geimas, paduoda mūsų tenisininkė, pirmasis padavimas netikslus, antrasis mėginimas paduoti. Nepavyks apsiginti nuo šios varžovės atakos prieš tai, na, nelabai buvo pavykęs smūgis, buvo sudaryta galimybė varžoviai kontratakuoti, kuo ir pasinaudojo Kalezič. 0-15. Antrasis padavimas. Dvigba klaida. Rezultatas 0-30. Galbūt ir sunkokas susikaupti rungtyniaujant su žemesnio kalibro tenisininkė Stančiūtei po tokios įspūdingos vakarykštės pergalės prieš stipriausią šio turnyro raketę, antrojo šimtuko žaidėją Stefani Vogt. Štai gražus įstrižas smūgis, pirmieji linos taškai šiame game. Rezultatas 15-30. Užribis, mačio arbitras stabdo susitikimą, rezultatas lygus, 30-30. Labai šaltakrauviški, ramiai ir didmeistriškai baigta ši kombinacija. Rezultatas 40-30. Ir laimėta padavimų serija. Rezultatas 2-0. Priekyje Lina Stančiūtė sužaidus du gimus šiame mače. Beje, šiandieną Lina žaidžia jubiliejinį savo 60-ąjį mačą, atstovaudama Lietuvos moterų nacionalinei rinktinei federacijos taurės turnyruose. Iki Šiauliuose prasidedančio turnyro pradžios Lina atstovaudama Lietuvos rinktinei buvo sužaidusi 56 mačus. Na ir du mačus jis sužaidė susitikime su Suomija. Vieną mašą sužaidė vakar, kadangi dviejų tai nežaidė, taigi vakar ir už vakar sužaidė 3 mašai, 59 ir šiandieną, kaip jau minėjau, 60-asis mašas per ilgalaikę karjerą Lietuvos rimtinėje. Puikiai rungtyniauja trečiajame game Stančiūtė. Varžovė atlieka padavimus, tačiau nepaisant to, rezultatas 0-40 ir 3 breakpointų galimybę turi mūsų rinktinės lyderė. Ir padėtas taškas, taigi 3-0 žaidus 3 geimus šiame mače.
Balandžio 18 dieną 19 valandą Žalgirio arenos amfiteatre. Bušido turnyras SWAT 40. Pajėgiausiai ir perspektyviausiai Lietuvos bušido kovotojai susitinka viename ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Pagrindinė vakaro revanšinė kova – Jan Naus prieš Herkų Lukošiūną. Tu turi tai pamatyti. Daugiau informacijos internete bušido.lt. Komandos šalia turnyro lentelė. Tiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti. Atėjo laikas pasitreniruoti. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Šiaulių teniso kortų. Netrukus prasidės ketvirtasis geimas. Mačia tarp Stančiūtės ir Kalėzič. Kol kas viskas klostosi puikiai. Pirmajame mače Akvilė Paražinskaitė nugalėjo jau kitą tenisininkę iš Juodkalnijos, Nikoleta Bulatovič. Dabar šiame mače 3-0 pirmauja Stančiūtė ir jį paduoda. Jau ir pirmieji taškai šiame geime, 15-0. Kaip jau minėjau, po šio susitikimo bus pertrauka, maždaug valandos pertrauka ir tuomet įvyks paskutinysis mačas šiandieną tarp Lietuvos ir Juodkalnijos komandų ir varžysis dvejetininkės, bet jeigu Stančiūtė laimės, kas yra realu ir labai labai tikėtina, tuomet rezultatas bus 2-0 ir realiai tas mačas jau nieko nelems, nes mūsiškės vis vien bus trečios pogrupėje, šiame A pogrupėje, o Juodkalnietis bus ketvirtos. Taigi realiai laimėti, tarkim, ar 2-0, ar 2-1 jau tikrai skirtumo nėra, nes kai kada, kai po lygiai kelios komandos surenka pergalių, yra skaičiuojami setai, netgi retsakiais ir geimai, tačiau šiuo atveju taip susiklostė jau maršai, kad kokius skirtumų laimėti yra nesvarbu nei Juodkalnijos, nei Lietuvos komandai, svarbu laimėti ir tuomet būsi trečias, pralaimėjęs būsi ketvirtas. 15-30 kukas besivėjančios rolėje yra Stančiūtė šiame ketvirtajame mačo gime. Pavyksta tiksliai paduoti pirmojų mėginimų. Antrasis linos padavimas. Ir dvigubą klaidą. 15-40, tačiau jau yra laimėjus varžovės padavimų Stančiūtė ir jau kol kas tvirtai valdo situaciją šiame ketvirtajame geime. Geras padavimas, nesustvarko su juo Kalėzič, 30-40. Labai tikslu šuvis tiesiai liniją pataiko Lina, lygina rezultatą ir dabar jau 40-40, nors mūsų tenisininkė ir turėjo deficitą šiame geime, jie atsilikinėjo 15-40. Nepataiko, dabar aikštelė, sudėtinga buvo situacija mūsų tenisininkiai. Vargais negalais suskubus į tą vietą, kur krenta kamuoliukas. Lina bandė įstrižų smūgių, palei tinklą pasiųsti kamuoliuką į varžovės aikštės pusę, bet jis nusileido šiek tiek už aikštės ribų. Rezultatas mažiau. Lygu. Vėl per stiprus Juodkalnietės smūgis, kamuoliukas leidžiasi užribyje ir tai dar kartą leidžia Stančiūtė lyginti rezultatą šiame geime. Antrasis padavimas. Rezultatas daugiau ir mūsų tenisininkai dabar turi visus šansus laimėti ketvirtą geimą pailiui šiame
pirmajame sete, kadangi rezultatas daugiau ir mūsiškė paduoda. Na, čia jau buvo aišku, kad bus sėkminga ataka, viską įsprendė praškiai savo stipraus padavimo dėka Stančiūtė ir po to liko tik sėkmingai užbaigti jau dėkingą progą ir realizuoti ją tašku, ką ir padarė. Mūsų rinktinės lyderė, rezultatas 4-0, žaidus 4 geimus, prasideda 5 geimas ir paduoda dabar jau varžovę iš Juodkalnijos. Šiek tiek per žemas smūgis. 15-0. Tolimais smūgiais dabar keitėsi varžovės ir nepavyko dabar mūsiškiai. 30-0 pirmauja Nina Kalesič, bet realiai situacija yra pakankamai saugi, nes pirmajame sete, pirmaujame 4-0 ir artėjame prie pirmo laimėto seto šiame mače. Pirmieji taškai Linai šiame geime 15-30. Neturi didelių iliuzijų, Juodkalnijos tenisininkės. Jos čia Šiauliuose kol kas rungtyniauja silpnai, tačiau labai jauna komanda ir suprantame, kad rungtyniauti prieš labiau patyrusius varžoves. Joms sekėsi sunkiai, 0-3 pralaimėta Suomijai, 0-3 pralaimėta Liechtensteinui. Na, ir šiandieną taip pat bus turbūt pralaimėta Lietuvai. Tokius santykius sunku pasakyti, nes galbūt dviejatuose mes išvysime ir mūsų jaunasės tenisininkės. Na, kadangi mačas, jau minėjau, turbūt nieko nelems, jeigu laimės Lina. Ir tuomet jau priklausys nuo komandos kapitonės ir tas Lechovičiūtės, kokios sudėtis bus dviejatuose Lietuvos rinktiniai. Laimė geimą. Pirmąjį geimą šiame antrajame pirmajame sete varžovė ir Juodkalnietė kol kas atsilieka rezultatu 1-4. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Balandžio 18 dieną 19 valandą Žalgirio arenos amfiteatre Bušido turnyras SWAT 40. Pajėgiausiai ir perspektyviausiai Lietuvos Bušido kovotojai susitinka viename ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Pagrindinė vakaro revanšinė kova – Jan Naus prieš Herkų Lukošiūną. Tu turi tai pamatyti. Daugiau informacijos internete bushido.lt. Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Tęsiasi mačas tarp Lietuvos ir Juodkalnijos komandų ir prasidės netrukus jau šeštasis geimas šiame mače. Kol kas Lina Stančiūtė užtikrinti 4-1 pirmauja prieš Kalesič ir kol kas tvirtai kontroliuoja žaidimo gijas. Graži ataka. Pankamai graži ilga serija ir šioje situacijoje labai sėkmingai ir tiksliai sužaidė Nina Kalesič. Jos taškai ir rezultatas 15-30
besivienčius rolėje. Kol kas yra šeštajame pirmojo seto game Alina Stančiūtė, kuri paduoda antrasis padavimas. Užirbėje leidžiasi kamuliukas, pavyksta išlyginti rezultatą, 30-30. Antrasis padavimas. Klaida, kurią pasinaudoja dabar Lina Stančiūtė, na, nesprūkota klaida, varžovė klysta beveik lygioje vietoje ir tai leidžia mūsų tenisininkei įsiveržti į priekį. 40-30, pirmajame sete, kol kas viskas ramu, užtikrinta ir atrodo, kad esant reikalui Lina gali dar pagerinti savo žaidimą. Paprasčiausiai žaidžia taip, kaip sakoma, žaidžia savo klasės ribose ir užtikrintai kontroliuoja situaciją. 5-1 sužaidus 6 geimus ir vos vieno laimėto geimo dabar trūksta Stančiūtė iki pergalės pirmajame sete. Eilė paduoti Ninai Kalesič. Gražia taka ir 0-15. Dabar jau lygina rezultatą. Nina Kalesič. Antrasis padavimas. Graži Linos ataka, puikus žemas stiprus smūgis, neleidžia varžovei pakelti šio kamuoliuko ir kol kas 15-40 ir dvigubą set pointų galimybę turi mūsų atakos lyderė. Rinktinės lyderė, lyderė, kuri ir vakar, ir užvakar rungtyniavo puikiai čia Šiaulių teniso kortose ir sukėlė daug teigiamų emocijų žiūrovams. Pataiko dabar aikštelę varžovė, gražus ir jos smūgis. Užribės, antrasis padavimas. Na ir dabar galimybė laimėti pirmąjį setą yra visiškai reali, reikia pelnyti tašką. Ką ir padaro Lina Stančiūtė, taip, puikus šuvis, 6-1 tokiu rezultatu, laimė Lina Stančiūtė pirmąjį setą ir
Reikia tikėtis, kad antrajame sete taip pat mūsų rinktinės lyderė žais sėkmingai, kaip tai darė pirmajame. Komandos šalia turnyro lentelė. Kiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti? Atėjo laikas pasitreniruoti. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Balandžio 18 dieną, 19 valandą. Žalgirio arenos amfiteatre. Bušido turnyras SWAT 40. Pajėgiausiai ir perspektyviausiai Lietuvos bušido kovotojai susitinka viename ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Pagrindinė vakaro revanšinė kova – Jan Naus prieš Herkų Lukošiūną. Tu turi tai pamatyti. Daugiau informacijos internete bushido.lt. Netrukus prasidės antrasis setas. Pirmajame sete kovos praktiškai nebuvo, kaip ir buvo galima prognozuoti. Ir reitingiai aukščiau besireikiuojantį ir didesnę patirtį turinti ir aukštesnio meistriškumo tenisininkė Lina Stančiūtė lengvai sudorojo varžovę iš Juodkalnijos, jaunąją 17-metę Nina Kalezič. 6-1 tokių rezultatų buvo laimėtas pirmasis setas ir dabar jau prasideda antrasis setas ir paduoda mūsų šalies atstovė. Tai daro sėkmingai 15-0 pirmieji taškai antrajame sete. Kas nėra jokių problemų, Linai Stančiūtė ir antrajame sete, bent jau antrojo seto pradžioje, vėl tvirtai kontroliuojame įvykių eigą aikštėje ir pelnome taškai, 30-0, nepavyksta dabar tiksliai paduoti, antrasis padavimas. Sausų rezultatų, Lina Stančiūtė, puikiai rungtyniavusi antroje seto pradžioje, laimi pirmąjį geimą ir pirmavo rezultatų 1-0. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Balandžio 18 dieną, 19 valandą, Žalgirio arenos amfiteatre. Bušido turnyras SWAT 40. Pajėgiausiai ir perspektyviausiai Lietuvos bušido kovotojai susitinka viename ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Pagrindinė vakaro revanšinė kova – Jan Naus prieš Herkų Lukošiūną. Tu turi tai pamatyti. Daugiau informacijos internete bushido.lt. Ką tik prasidėjo antrasis geimas, antrajame sete. Pirmosius taškus antrajame geime pelno Lina Kalezič, jį pirmauja 15-0. Pavyksta vėl paduoti tiksliai. Esant rezultatui 15-15. Antras padavimas Ninos Kalezič. Šį kartą Stančiūtės klaida. Rezultatas 30-15. Pirmauja Juodkalnijos tenisininkė. Antrasis padavimas. Ir
Gerai, dabar tolimai smūgiais keitėsi abi tenisininkės, bet paskutinysis smūgis buvo per stiprus, rezultatas lygus 30-30 ir toliau paduoda Nina Kalesič. Nepataipa aikštelė dabar varžovė. 30-40. Galimybė pabreikinti yra reali, jeigu jutkalnėti dabar suklys. Mūsų tenisininkė laimės dar vieną antrąjį geimą pailiui šiame antrajame sete. Tačiau nepavyksta mūsų tenisininkiai. Sėkmingai išbaigti šio geimo savo naudą. Rezultatas dar kartą lygus. 40-40. Ir dabar vėl paduoda jaunoji jutkalnietė. Rezultatas daugiau. Dabar kamuolys į vieną į kitą aikštės kampą, neturi priešnuodžių varžovė, rezultatas dar kartą lygus, 40-40. Dar viena breakpointo galimybė, rezultatas mažiau. Ir antrajame sete išiškėja mūsų šalies tenisininkės pranašumas. Jau dabar sužaidus du geimus. Rezultatas yra 2-0 ir eilė paduoti mūsų tenisininkį. Na, o pirmajame sete Lino Stančiūtės pranašumas taip pat jokio bejonių nekėlė. Mūsų tenisininkė laimėjo pirmąją setą rezultatų 6-1. Priminsiu, kad pirmajame šios dienos mače. Kita mūsų jaunoji tenisininkė, Akvilė Paražinskaitė, rezultatų 2-0, 6-0, 6-3, įveikė Nikoleta Bulatovič. Teks pakartuoti padavimą, kamuoliukas kliūdė tinklą ir todėl reikės atlikti padavimo kartojimą. Geras padavimas. Tikslus, stiprus ir to pasiekmė pirmieji taškai trečiajame antrojo seto geime 15-0. Rungtyniaujant ant greitos dangos, kokia yra čia Šiaulių teniso mokyklos kortuose, yra svarbu padavimai ir kol kas mūsų merginos tikrai paduoda gan gerai. Tiek vakar, tiek šiandieną ir užvakar, nepaisant to, nepaisant rezultatų ir ne visiškai sėkmingų mūsų rinktiniai, tačiau reikia pažinti, kad varžovės Liechtensteino ir Suomijos komandose buvo labai galingos ir tarkim Suomijos žaidė buvusi pirmo šimtuko žaidėja Liechtensteino komandoje dabar užimanti antrajame šimtuke per vidurį vietą FOK, taigi šiandieną tik pirma diena, kai iš tiesų varžovės yra na, bent jau iš dalies silpnesnės ir būtent iškart mūsų merginos rodinėja savo pranašumą 40-0. Thank you.
nepavyksta šį kartą laimėti epizodo. Per tinklą buvusi Stančiūtė šiek tiek sužaidė netiksliai. Pirmieji taškai šiame game varžovė ir rezultatas 40-15. Antrasis padavimas. Vėl šiek tiek per žemas smūgis ir jau sušvelnina dabar varžovė atsilikimą iki minimų šiame game. Tai kas Lina pirmauja, bet rezultatas 40-30. Antrasis padavimas. Užribės. O tai reiškia, kad Lina Stančiūtė laimi trečią geimą pailiui antrajame sete ir pirmauja jau saugiai rezultatu 3-0. Balandžio 18 dieną 19 valandą Žalgirio arenos amfiteatre. Bušido turnyras SWAT 40. Pajėgiausiai ir perspektyviausiai Lietuvos bušido kovotojai susitinka viename ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Pagrindinė vakaro revanšinė kova Jan Naus prieš Herkų Lukošiūną. Tu turi tai pamatyti. Daugiau informacijos internete bushido.lt. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Kol kas viskas krypsta tą linkmę, kad sužaidus du maršus šiandieną tarp Lietuvos ir Lietkalinijos komandų rezultatas bus 2-0. Būtent taip ir prognozavo Lina Stančiūtė po vakarykštės dienos. Tuomet Lina nugalėjo stipriausią turnyro raketę Stefani Fogt, tačiau Lietuva vakar pralaimėjo Lichtenšteino komandai, kadangi Kvylė Pražinskaitė nusileido Katinkai von Dijkman, o bet mūsiškių dvejetas Pražinskaitė Mikulskytė taip pat nusileido Fogt bei von Dijkman dvejetui. Taip pat vienas du mūsiškės nusileido ir pirmajame mače Suomijos komandai, na ir šiandieną pagaliau ta diena, kai iš tiesų mūsų komanda yra verta pergalės ir panašu, kad ta pergalė iš kovos. Ketvirtajame game kol kas geriau sekasi varžovė, jį pirmauja 30-0. Pirmieji taškai. Nepataiko dabar aikštelė. Varžovė, tai yra Lietkalnijos tenisininkė ir rezultatas tampa lygus. 30-0 pirmavo Nina Kalesič, tačiau šiame game jos persvara ištirpo ir dabar vėl viskas prasideda nuo nulio. Gerai žaidžia dabar abi tenisininkės ir graži varžovės ataka. Vėl priekyje Kalesič 40-30. Laimė Kalesič, pagaliau laimė pirmąją geimą antrajame sete. Nors mūsiškės persvara akivaizdį, tačiau suprantame, kad sausų rezultatų be galo sunku laimėti visus geimus.
Na dabar prasidėjus penktajam geimui, iškart rezultatas tampa Stančiūtės naudai. Į priekyje 15-0 ir toliau jį ruošiasi paduoti. Teks pakartuoti padavimą, kamuoliukas lietė tinklą. Šiek tiek per stipriai, kamuoliukas leidžiasi užribyje. Varžovės klaida. Lina Stančiūtė vėl įsiveržė į priekį. 30-15. Ramiai užtikrinti šaltakraujiškai. Net neatiduodant visų jėgų. Šiandieną yra rungtyniaujama, kad jaučiasi jog. Mūsų komanda tikrai yra stipresnė už Žydkalnietes. 40-15. Antrasis padavimas. Nepavyksta šis nestiprus trumpintas smūgis. Sušvelina savo atsilikimą iki minimumo varžovė. Rezultatas 40-30. Ir dabar eisu, Lina Stančiūtė sėkmingai išbaigė savo ataką. Ir 4-1 sužaidus 5 geimus antrajame sete. Komandos šalia turnyro lentelė. Kiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti? Atėjo laikas pasitreniruoti. Balandžio 18 dieną 19 valandą Žalgirio arenos amfiteatre. Bušido turnyras SWAT 40. Pajėgiausi ir perspektyviausi Lietuvos bušido kovotojai susitinka viename ringe. Įtampa, adrenalinas ir kvapą gniaužiančios kovos. Pagrindinė vakaro revanšinė kova Jan Naus prieš Herkų Lukošiūną. Tu turi tai pamatyti. Daugiau informacijos internete bušido.lt. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Šiaulių teniso kortų. Grįžta abi tenisininkės į aikštelę. Rezultatas 4-1. Antrajame sete kol kas užtikrintai pirmauja Lina Stančiūtė ir eilė paduoti dabar jos varžovei Ninai Kalezič. Antrasis padavimas. Penkiolika. Penkiolika 30. Vieną geimą laimėjo pirmajame sete Nina Kalezič, vieną kol kas laimėjo ir antrajame. Žiūrėsime, kaip seksis toliau. Nekelia jokių abejonių. Lina Stančiūtės pranašumas. Trumpintas smūgis ir vargiai spėjusi prie kamuoliuko, dabar Stančiūtė nesugeba jo permušti per tinklą. Lygų 30-30.
Užribė leidžiasi kamuoliukas ir dar vienas šansas pabreikinti varžovę. Rezultatas 30-40 ir arti dar vieno jau penkto laimėto savo geimo šiame antrajame sete yra mūsų rinktinės lyderė. Puikiai sužaidusi Lina, gerai priima kamuolį, siunčia jį į tolimą aikštės kampą ir rezultatas jau 5-1 ir gali būti šis geimas paskutinis šiame mače. Jeigu jį savo padavimų seriją laimės Lina Stančiūtė, tuomet jį laimės šį setą rezultatų 6-1. Būtent tokio rezultatų jos naudai pasibaigė ir pirmasis setas. Prasideda septintasis geimas ir paduoda Lina Stančiūtė. Tai daro sėkmingai. Bandė priimti kamuoliuką dar varžovę, bet jis leidosi šiek tiek užribėje. 15-0. Dar kartą sėkmingai žaidžia mūsų rinktinės žaidėja. 30-0. Priminsiu, kad šiandieną įvyks dvejetų mačas, tačiau realiai jau galime apibendrinti šiuos du įvykusius mačus tarp Linos Ančiūtės Ninos Kalėzič ir Akvilės Paražinskaitės bei Nikoletos Bulatovič. Taigi po tų dviejų vienetų mačų rezultatas taps 2-1 ir kaip jau minėjau, dviejetų susitikime praktiškai jokios reikšmės turnyro reikiuotėje mes nematysime. Nes ar laimės, ar pralaimės Lietuva vis vien jį liks po grupėje trečia, lygiai taip pat ar laimės, ar pralaimės po grupėje liks ketvirta ir Polinijos komanda. Ir dabar jau pirmauja mūsų šalies atstovė 30-15 šiame geime, 40-15 ir dabar jau match pointas. Netrukus bus padėtas taškas šiame susitikime ir po mažiau nei valandą trukusios kovos, būtent mažiau nei valandą kovoja Kvilė Paražinskaitė ir mažiau nei valandą kovoja Lina Stančiūtė. Šios dvi tenisininkai šiandieną laimė savo susitikimus, laimė užtikrintai, ramiai, šaltakraujiškai ir tuo pačiu padovanoja pirmąją pergalę mūsų šalies komandai čia Federacijos taurės turnyre. Užribėje leidžiasi kamuoliukas, tai reiškia, kad jau oficialu 2-0. Tokiu rezultatu Lina Stančiūtė laimėjo prieš Niną Kalėzič 6-1-6-1. Sveikiname ir Liną, ir mūsų Lietuvos rinktinė, kuri iškovojo pirmąją pergalę čia Šiauliuose. Tačiau toks yra varžybų reglamentas, kad per dieną įvyksta 3 mačai, taigi mūsų lauks dar dviejetų mačas, bet tame dviejetų mače tai bus daugiau tik treniruočių pobūdžio susitikimas, nes Lietuvės savo apo grupėje bus trečios, o juodkalnietės bus ketvirtos. Likite su Sporto TV ir stebėkite moterų tenisą maždaug po valandos.